Sportland. Be First Podcast. Sveiki visi, dar vienas Sportland podcastas čia ir mes sugrįžtam. Aš Žygimantas Gečas, Deividas Maconka ir jis labai nori pristatyti šiandieninį mūsų svečią. Ja. Tai va, labai trumpai aš sugalvočiau tokią gerą frazę, Žygis patvirtino, kad labai gera. Taigi, dažniausiai už webinarus, seminarus ir kitokio formato susitikimus su sėkmingais jau reikia mokėti pinigus. Mūsų atveju užtenka turėti stabilų interneto ryšį. Taigi, su mumis Jūras Vėželis, Sportland CEO. Labai. Už tokį iškilmingą pristatymą. Ar tikėjais daugiau patyčių, ar kaip tik norėjai, tikėjais, kad taip ir bus gražiai viskas? Nu, būkime objektyvus, gal neviniokime, kaip vienintelis kambaryje ryto fanas tikėjausi daug daugiau, taip kad švelniai tariant nuvylėte. Tai palauk, patikėk, nenuvilsime, viskas ja, jeigu jie. Viskas yra gerai. Mes, kaip žinia, turime tokią rubrikėlę savo podcast'e, kuri vadinasi Sportland Be First, pirmi kartai, ir Deividas turi visą laiką klasikinį klausimą. Taigi, Jūrai, ar pamini savo pirmąją kėdų porą? Taip. Aš manau, kad toks dalykas, kurį pamiršti yra tikrųjų labai sunku. Mano pirmoji kėdų pora. Originalių ar neoriginalių kėdų? Pradėkime čia pasidėti, pradėjau galvoti, kad prisimenu ir tuos, ir tuos. Pirmi buvo originalus, buvo kengurus. Su jais sportavau turbūt absoliučiai visus sportus. Tiesą pasakius, nežinau, kuriam jie buvo būtent skirti, ta prasme, bet jie buvo ištestuoti absoliučiai visus sportus. Ir į mokyklą turbūt darė jisais. Vienareikšmiškai. O tai gerai, sakai, čia pirmieji tokie originalai, ar ne jau? O tarkim, kažkokius vis tiek tokius puflekėlius turėjai kažką? Puflekėlius. Na, čia kaip čia maža paslaptis, kad kaip gimęs augęs Vilniuje, Gariūnus žinojau kaip pagrindinė apsipirkimo vieta, kur galima gauti daug labai įdomios originalaus dizaino produkcijos. Tai Rebook. Rebook, taip rašys Rebook. REBOOK, taip. Ai, tai normaliai dar visai čia. Dar visai normaliai. Greičiau, kad bent ėjo į tą pusę. Bet čia rimtai, tokie buvo pirmi. Aš turėjau Adidus ir Sadidą atsimokėdus. Čia tiek vat keliaudavo nuo Gariūnų iki Zarasų turgaus. Va toks buvo. Čia kokybinis šuolis toks. Man pasisekė. Ne, iš tikrųjų, aš pasigirsiu. Pirmieji buvo inkariukai, bet labai trumpai. Aš turėjau tokią sėkmingą patirtį mano. Nu, kaip sėkmingas, skaudžiai iš dalies. Tėvukas buvo į Ameriką išvažiavęs ten porai metų. Tai va, čia ta skaudžioji dalis. Bet ta geroji dalis, kad jis siūsdavo originalius dalykus. Ir aš turėjau, negi mačiau kažkada nesiniai fotkę, varžybos ten kokie mes, trečiokai tarkim, ar ne, plus minus. Ir apdovanojimo jale, žinai, ir visi stovi su inkariukais. Ir aš vienas pats su Jordanu kėdai stoviu. Nu, tai žinai, tai apie ką mes šnekam. Vaikystė nebuvo bloga daiktais, bet vat, emociškai teko, žinai, pakentėti. Arba atsimenu, žinai, dar tokį vieną neįtemą, ant kiek buvo materializmas manyje. Tėvukas atsintė PlayStationą iš Amerikos, kai dar nieks tokio dalyko nematėm čia Lietuvoje, žinai. O gali būt, kad dar nematė ir bendra rinka. Ne, bendra rinka kažkur matė. Kai jau buvo mačius. Ir aš atsimenu garsiai šaukiu, žinai, kaip aš myliu tėtį, žinai. Ir aš tada po daug metų supratau, kad aš pirmą kartą turbūt garsiai tai pasakiau, kai gavau kompą dovanų. Tai va, čia tokia sad story. Bet ir tavo draugai tavo tėtį mylėjo turbūt, kurį laiką. Oi, labai, labai iš tikrųjų. Visi mylėjo tavo tėtį. Ką tik grįžau iš Rally Estonia, iš VRC Rally, iš tikrųjų pirmą kartą vykusiu Estiją ir parvežiau savo sūnui lauktuvių Lego astronautą, tai natūraliai, jo klausimas buvo, kur astronautas, o ne ten tėtį ir apsikabinimas ir panašiai. Tai, manau, yra labai normalu ir kiekvieno vaiko kraujį yra dovana. Arba tiksliau, kiekviena kelionė susijuojasi su dovana kažkokia. Taip. Ten ir atsiranda lauktuvės. Nu gerai, tada važiuojam. Sakai, visas sporto šakas išbandėjai su savo kangaroos ir tais kitais kėdukais, Reebok. Tai pirmoji sporto šaka tavo krepšinis. Gerai. Krepšinis. Natūraliai krepšinis. Tik atsidarius Šarūno Marčiulionio krepšinio mokyklai. Pirmi metai ir čia buvo... Jo, istorija irgi yra įdomesnė. Prisimenu, kad antroji klasėje buvau nuėjęs vieną gal kartą į repeticiją ir vienas buvo pasirodymas šokių. Ir atėjo tėtis ten kažkaip tai ir jisai žiūrėjo. Ir kitą dieną tiesiog nuvedė iš Šarūno Marčiulionio krepšinio mokyklą. Tai tik įsikūrus jai pradėjau lankyti.
Algirdas Milanas, po to Gindaras Razutis, du treneriai du turėjau. Tada, jo, tada buvo skaudžių momentų, ten mano regėjimas kažkaip tai pradėjo silpti dėl tam tikrų įgimtų dalykų, ta prasme, ir ten vienu metu, kadangi reikėjo praeiti dispanserį tenais, taip. Kartus į metus, jeigu teisingai pamenu, tai sakė, kad negalima, nes ten, nu žodžiu, gali būti blogai, jeigu ten smūgį galvo patirsiu, nu sakiau, kad ne boksas, bet nesvarbu, ir buvau priverstas po 5 metų baigti tai tenais. Oi, tai, čia, jo, ten buvo man, prisimenu, grįžau, kaltinau visus iš eilės dėl tų akių, savaime aišku, tik ne save, nu tikrai. Televizoriaus žiūrėjimas tikrai nekenkia. Knygų skaitimas, šiaip skaičiau daug knygų visais, knygų skaitimas patamsi irgi tikrai nekenkia, bet visi kiti yra kalti. Tai va, tai tada, jo, tada turėjau gal metų pertrauką, bet tada tėtis leido mane į tenisą. Tai va, čia buvo mano antra sporto šaka, bet, tokia, kurią lankiau. Bet kamuoliukas mažesnis, tai teoriškai net daugiau problemų turėtų. Jo, bet išskyrus tą atvejį, kuris įvyko už vakar su Džokovičium, tą patį išskyrus tą atvejį ir dar kelis per visą teniso istoriją, gauti į galvą yra super sudėtinga. Super sudėtinga. Tai aš galvoju, kad jo, tai buvo iš tikrųjų, nu, bet kokia atveju, tai yra bekontaktis sportas. Pradėjau lankyti 8 klasėje, man atrodo, ir lankiau iki 12. Tai va, tai ten gavau pagrindus ir šiais metais nusprendęs grįžti po grinai, va, nu, pažaisdavau 1-2 kartus per metus tenisą, tai va dabar grįžau vasarą su treneriu Eimantu, taip jau asmeniškai padirbom, dabar dar užsibrėžęs esu visą faktiškai rudens žiemos pavasario sezoną tą daryti, tai kažkaip tikiuosi, tiksliau, grįžo pagrindai iš karto, tai vat labai parodo, kaip nereikia pamiršti to, ką darėjai vaikystėje. Ir, na ką, bandysiu dabar kažkokių tai aukštumų. Tai, kažkokių tai 21-aisiais galime ATP taškų tikėtis, jau manau. Jeigu jie ten toliau daužys viens kitą ir tenais skris iš turnyrų, tai manau, kad daugeliu čia yra. Mačiau Gulbis gerai nukritęs į apačią, tai galėtų labai. Jo, gali netoli važiuoti, ne. Taip. Burbulas bent jau sužaist būtų galima. Taip. Nu gerai, peržiūrėjom tavo sporto istoriją, o dabar... Prie smagesnių dalykų. Pirmasis uždarbis. Finansai jau, babkis. Opa. Nu, CEO, kažkaip žinojo Jūrai, kad ateis tokie. Tai ir pamini pirmąjį. Vėl galiu paklausti, o tipo legalus ar nelegalus? Oi, jis faktis, kad nelegalus. Tik nelegalus. Ne, prisimenu, kad buvo toksai momentas, kai Gedimino prospekte, ir ne tik tai, labai daug buvo laikraščių pardavinėtojų. Ir nors atrodytų tai toksai truputį gal jokingas dalykas, bet... Bet iš esmės, nepaisant to, kad kioskų tikrai buvo nemažai, bet tie laikraščių, nu, negaliu sakyti, perpardavinėti, nes jie iš tikrųjų gaudavo tiesiai iš redakcijos, tos nepasimdavo ir eidavo. Ir ten kažkaip dirbo ten mamos, draugės, sūnus ir jisai ten kažkaip lygtais, taip toksai buvo bent jau, kad gerus pinigus uždirba, tai ten susigundėm dviesę su klasioku. Nuėjom, bet jau mes ėmėm ne iš redakcijos, o jau iš jo. Nu, tai ten reikia suprasti, kad nu, jisai irgi ten tam tikrą dalį to proceso, to pirago, jo, to vadinkim, pirago, kuris sudarė tenais 20 centų pasiimdavo, žinai. Ir prisimenu, kad, jo, kad kažkaip tai atsisėdome ten vienoje vietoje, nieks ten neperka ten tų laikraščių, susinervinom, tada pradėjom ten vaikščioti, dar prisimenu, Vilniaus gatvė ten buvo kažkokia tenais... ten kepyklą, parduotuvę, nužėjom, laikraščio nepirko, bet davė obolį. Vat kaip dabar, gražus, sako, berniukas esi, pražau tavo obolys. Tai prisimenu, kad tai plus minus ir buvo visa tai, kas buvo geriausia, nes žiūri, nusiplaukėm, bet ten kažkaip pažiūrėjom, kad ten, nu, tokios, nu, ten realiai nebuvo to uždarbio. Tai, bet puikiai prisimenu, tai ir buvo mano pirmoji tokio darbo, už kurį gali gauti užmokestį dieną. Kita diena buvo ir kitokia nelabai įspūdinga. Nes visur kitur, nu, aš pradėjau, kad visi kaimuose ten dirbdavom, ten už bulvių kasimą, tai gauni kugelio tenais, ten už... Bet jau giminių, tai reikalai jau... Nu, bet žinai, bet iš kitos pusės, nu, giminės irgi to naudojas, teisingai, taip, taip. Giminės naudojas to, kad tu esi pigi darbo jėga ir dar yra iš ko pasijuokti. Aš kaip dabar prisimenu, kai vėlgi tas pats... Vat darbas be užmokesčio, kai nuvažiavau ir mokiausi dalgių pjauti, tai
Stovėjo dėdė, rūkė cigaretę, sako, eik gal, sako, tu asfaltą, sako, šienauti, sako, į savo miestą. Nu, nes jam tai nepasirodė labai vertas, kaip čia pasakyti, net įgūdžių turintis asmuo. Taip, net nemokama darbo jėga buvo atmesta, ne? Jo, nemokama darbo jėga buvo, net nemokama. Kiek turi būti blogai? Jau visiškai minus. Gerai, eikim dabar prie vyresnio tavęs šiek tiek. Vis tiek mokslai buvo, ar turėjai skolų ir ar atsimeni pirmąją savo skolą studijose, kodėl jinai, dėl balių festivalių ar šiaip? Ne, kokie balių universitete, nu baigiu. Tai buvo tikrai nuoširdų 7 metai studijų, be nei vieno balios. Išskiriu tos, kurios organizuodavau savame, aišku, visus. O šiaip tai iš tikrųjų, tai pirma skola atėjo pakankamai greitai, buvo pakankamai apmaudu. Nes jaučiausi, nu, negaliu sakyti, kad pasiruošęs, bet bent jau tikrai nejau ten visiškai, kaip sakant, atsikėlęs, perskaitęs ir panašiai. Tiesiog ten turėjau tokią situaciją, kai ten turėjau ten tokią vieną, nu, tokią, kaip čia pusiau rimtą operaciją ir ten po jos kažkaip ten toksai ėjau tenais ir labai labai prastai jaučiausi, prisimenu, dėstytojas buvo labai šaltų nervų žmogus, tiesiog neatsakiau į kelis klausimus, padavė, sakė kitą kartą ir taip aš dar kartą pasiejau, bet taip kritau į mokamas vietas, vadinkim, okay. Nu, ten, taip, reikia pripažinti, tais laikais mokestis už pusę metų būdavo 500 litų. Tai, nu, palyginus su dabar, tai kaip ir nėra tos dramatikos, bet vis tiek, gaudavau tais laikais 125 litų tą stipendiją, nu, tai būdavo in, no, ne out, kaip laiką. Viskas, kas daugiau už nulį į tavo kišenę, tai yra geras. Tai faktas. Ok, dar vienas klausimas. Grįžtam šiek tiek prie atlygių ir pirkinių. Tai ar atsimeni iš tų atlygių, koks pirmasis rimtas pirkinys buvo? Turbūt ne iš laikraščių pardavimo, kaip supratau, buvo tas kapitalas, bet pirmas rimtas toks pirkinys, kur pats užsidirba ir van nusipirkai. Nu, tai iš manau, kad čipsų pakelis tikrai bet buvo. Bet toks rimtas jau toks? Nu, čia rimtas buvo 200 gramų, Estrella Party Pack. Ne, o jeigu rimtai, tai aš tai manau, kad tai tikrai turėjo būti kažkas susijęs su muzika. Aš netgi būčiau neprisimenu, bet aš taip pagal savo logiką tuo metu, man labai patiko muzika ir sportas. Tuo metu dar nebuvau gal atradęs tiek kelionių, bet muzika ir sportas, tai iš sporto tuo metu, ką galėjau nusipirkti, tai turbūt buvo abonementas į statybos arba statybos Lietuvos ryto jau tuo metu. Ne, bet aš sakiau rimti pirkiniai. Bet. Ne, aš manau, kad truputį praleidžiasi, aš manau, kad specialiai bandote praleisti tą dalį istorijos, kodėl pradedi sirgti už statybą, nes esu statybininkas ir pagal išslavinimą ir esu gimęs ryte. Okei. Labai labai susiveda. Ne, bet jeigu rimtai, tai jo, dar prisimenu dar tuos laikus, kai statyba žaidė. Čia vienas iš mano pirmųjų prisiminimų apstai su seneliu yra, kai mane nusivedė į sporto rūmus, ten buvo kažkoks 4 komandų turnyras, nepasakysiu tikrai kuris, bet aš ten ir užmigau, prisimenu, bet man gal buvo 5-6 metai, bet čia mano toks pirmas prisiminimas apie krepšinį ir natūraliai senelis, būdamas vilnietis, mane vedėsi žiūrėti, kaip žaidžia statybą. Tai nuo tų laikų tapau fanu, tai vat grįžtant prie pirmo pirkinio, tai manau, kad, sakau, abonementas, kaip dabar prisimenu, visą laiką reikėdavo prašyti tėvų, kad nupirktų, kadangi tai jau buvo ne mano ten lygoje pinigų, bet ir tai atsirado truputį vėliau, nes ten vienu metu statybai ten buvo ne kažką tenais, tik pradžioje LKL čempionatų. Jau žiūri, abudu. Apie jų reakciją į šitą. Aš jau netgi žinau repliką, bet jiem ir dabar ne kažką. Ir tai yra labai, labai blogas įsivaizdavimas, kadangi Rytas yra numeris 2, greitai numeris 1 komanda, bet Vilniuje. Užleisti kelią visiems. Nu, gerai, bet kokiu atveju, sakau, aš manau, kad tai buvo su muzika ir manau, kad tai buvo kompaktas. Gerai. Tai kadangi čia užsimerėm tą kalbą, čia mes jau Rytas Žalgiris, šiek tiek plačiau galime apie tai dabar pakalbėti, nes mes matau, kad visi norim kažką pasakyti. Matau, kad pas tave paboldinta yra. Giliau ranka parašyta Rytas Žalgiris, ta prasme. Tai didžiausių šriftų. Nebijom. Gerai, tai gerai, tavo istoriją supratom. Senelis parodė kelią, kaip supratom, ne patys teisingiausiai. Aišku, visi fanai nepiktant manęs labai. Tai
Bet galų gale, paskui tu susipažinai ir su kita didinga komanda Lietuvos ir ne Žalgirio. Vilniaus Žalgirio. Vilniaus Žalgirio. Futbolo klubo, supratau. Taip. O paskui tada dar kartelį susipažinai su dar didinga Vilniaus Lietuvos sakalai komanda. Vilniaus sakalai išnyko iš žemėlapio, todėl aš nežinau. O kada nors žengiai toliau negu Vilnius? Ta prasme, ar buvau išvažiavęs iš Vilniaus? Taip, taip, taip. Nu, tai taip, važiuoji, tada yra benzino kolonėlė ir Klaipėda. Keistina vaizdė. Nu, gerai. Nu, aš jokau, aišku, savaime, ta prasme, ir čia, nu, nėra kas slėpti, tai natūraliai pradedi domėtis. Tiesą pasakius, vienas iš tikslų yra nuvažiuoti į Barcelonos futbolo varžybas, pamatyti, supratau, kad gavau dar metus bonuso, ką tik pamatyti Messi futbolo šitam futbolo klube, jo Barcelonos futbolo klube, tai tas yra neblogai, tik tai, kad dėja dėl koronos gali tekti tai per televizorių toliau ir matyti, bet jo, nu, tose, aš tikrai prisimenu visą tą LKL susikūrimą, visą tą priešpriešą, kuri, nu, iš tikrųjų tikrai, kad suprastumėt, nebuvo iš pat pradžių statybos ir Žalgirio, nes Žalgiris buvo visai, kad atmatu kažkur tai nu, nepasiekiama komanda. Mhm. Ten tai, kad Rytas bus vienintelė komanda, kuri laimėjo LKL čempionų titulus, dabar, reiškia, net 5 kartus, jeigu neklystu, tai niekas negalėjo tuo metu pasakyti, bet buvo priešpriešą, tada prisimenu dar Lietuvos Rytas pradėjo remti, tai buvo statyba Lietuvos Rytas ir ten buvo principo reikalas nugalėti Sakalus. Aš jums tik priminsiu, kad statyba ilgus metus, netgi neilgus, man ros, 2 metus, man ros, buvo paskutinė komanda, žaidė Kinstos salėje, ten tikrai neblizgėjo sudėtis, vadinkim taip, Sakalai buvo aukščiau, aš buvau ten vienas iš tų kelių statybos fanų, kurie ateidavo, nu, net kelių šimtų, neišina, kelių dešimčių fanų, kurie ateidavo ten žiūrėti komandos, tai, nu, tas visas kažkaip formavosi. Ir, tu turi leip vaitas rimtas fanas, kai, jeigu sakai, kad lankydavai sunkiausiais momentais rungtynėse. Nu, aš taip save norėčiau tokiu laikyti, kadangi aš tikrai neatsiradau tada, kai pradėjo Lietuvos Rytas remti, aš jau buvau, taip. Tikrai jau prieš tai daug laiko ir dar turiu ten, man fotos su Egidijumi Mikalajūnu, ten nu, buvo kažkas tokio, ten su Aurimu Palšiu, tai nu, jo, čia kažkas tokio buvo. Nice, o tai nebuvai iš tų, kur tarkim varyt pasimušti čia su Žalgirio fanais, kažką čia išsiaiškinti santykius, ar ten, nu čia vėlesniai stadijoje, aišku. Tai... Ne, aš esu prieš smurtą, išskyrus psichologinį ir fiziologinį. Ne, iš tikrųjų, tai ne. Ne, niekada nebuvo tokios minties. Aišku, to pykčio būdavo, bet nu, kažkaip tai visais laikais atskirdavau, kad nu, kas tai yra muštynės, kad muštynės tai nėra mano nuomonė, mano įsitikinimu, tai nėra fanatizmas. Ta prasme, tai jau yra tiesiog tavo agresijos proveržis, randant tam tikrą pretekstą. Visiškai sutinku su tavim iš tikrųjų. Okay, tai dabar atsakyk dar vieną klausimą, kurį čia mes diskutavom prieš podcastą. Kas laimės šiame, atsakai, Rytas ar Žalgiris, LKL? Aš esu, nu, 99% tikras, kad Rytas, bet tas procentas jisai, yeah. Nu, būna, kad aš kiekvieną sezoną esu 99% tikras, kad Rytas, bet reikia pripažinti, kad Rytas surinko tikrai neblogą sudėtį. Taip tai pasitaikydavo anksčiau ir aš tikrai suprantu, kad viskas gali šiek tiek apvirsti sezono eigoj. Bet, sakau, kaip ir jums sakiau, kad šią naktį sapnavau, kažkodėl, dėl nepaaiškinamų priežasčių, tikrai nebūna tie sapnai ten apie rytą kiekvieną naktį, kas antrą būna tik tai, bet sapnau, kad rytų neblogai sekas. Ir dar, damn, galvoju, blemba, kodėl jie tam FIBOS turnyre, nes, nu, tikraigi tam ule, bet dar ir Eurolyga išeitų, nu, bet... Žiūrės. Toks spoiler alert, tai jeigu kas norite lažinti su jūrų lažybose susijusiuose su sportu, tai prašom taip ir daryti. Aš kol kas esu laimėjęs, mano 3 iš 3. Tai artėja dar vienas. O jie 3 iš 3, Davidai, aš to tik priminsiu, kad tu nešėjai, nu gerai, ten, kur aš to nešėjau, nu nepasitaikė man skanus ar būsas, bet, nu, bet ten, kur tu man nešėjai, tikrai buvo neblogas. Ta prasme, bet tai ką tai reiškia, kad nu... Tikrai buvau laimėjęs, ta prasme. Čia inside kažkokia, aš jau pasitėmėjau, kur mes esame. Gerai, keliaukime toliau. Tai, kaip žinia, dar vyksta kampanija Atgal į mokyklą, startas į ateitį, tai grįžkime į praeitį šiek tiek ir pirmąją klasę. Ar prisimeni savo pirmąją rugsėjo pirmą? Taip, prisimenu, kad kadangi buvau mokytojas sūnus,
Čia geras klausimas, ar tai buvo pirmoji ar ne pirmoji, bet aš ta pirmoji, kurią prisimenu, ir tai tikėtina buvo, aš turėjau sakyti netgi eilėraštį, tam tikrą išėjęs ten prieš tribūną, kaip man jį sekėsi, yra daug skirtingų versijų, bet mama sako, kad gerai. Man atrodė, kad aš ten kažkurio metu gal truputį sumikčiau, bet iš principo gerai. Ar pamini tą eilėraštį? Ne, tikrai neįsivaizduoju, kad tai buvo. Atsimenit, būti Sel Saulės miestas. Eilėraštis Sel Saulės miestas. Tiksliai, tais laikais buvo, ne, šitas gabalas turbūt populiarus. Bet vėliau truputį. Vėliau? Jo, čia jau truputį. Mums, man iš vis yra sunku, žinai, aš toks jaunesnis, žinai, tai man iš vis, čia dar buvo pirma klasė ir dar tik vėliau atsirado Sel Saulės miestas. Nu, okei, okay. Aš dar gimęs nebuvau gal. Nu, bet matai, mes visi mirsime, o Sel vis dar bus. Paskutiniai koncertai Selo. Gerai, buvom šiek tiek užsukę į studijas, grįžkim dabar į jas. Ką tu mokėjai iš viso, kad vat, dabar esi pasiekęs tokią poziciją gyvenime, tai ką reikia mokytis, kad tai pasiektum? Jo, tai studijavau du skirtingus dalykus. Pirmą baigiau teisės magistrą, vėliau baigiau iš pradžių buvo kaip ir teisės, kur yra su šaka, vadinkim, tarptautinė teisė, o po to buvo tarptautinis verslas. Antras magistras. Tai turbūt tiek, 7 metai mokslo, visi metai tikrai geri metai, visi davė kažką kitokio, kažko naujo, suformavo draugų ratą, tai sakyčiau, kad visi metai tikrai buvo labai geri. Tai rekomenduoju kiekvieną mokyti 7 metus. Nes kiekvienais metais bus labai gerai. Nes kiekvienais metais bus labai nes jei mokysitės 4, greičiausiai vis tiek kažkur kažkas bus, nu, ne kažką. 7 daugiau. Tada nebūs tarpudėje dar 3 metų papildomą. Tuos jeigu galėtum pasirinkti 4 gerus metus ar 7 gerus metus. Taip, tai faktas, kad 7. Tikrai taip. O gerai, pradėjai kažkokius darbus pagal specialybę kažkada, po mokslo ar jau mokslo metu? Jau mokslo metu pradėjau dirbti notarų biure, ten kaip čia, jeigu taip sporto darbinai šnekant rankšluosčių padavėjų, arba vėliau ten nu, kažkokio tai progreso tikrai buvo ir tikrai jaučiausi vis tvirčiau sudarinėdamas sutartis, būdamas, nu ten tuo metu būdavo nu, kažkas tokio įspūdingo, būti šalia, kur ten nekilnojamojo turto, ten vos ne milijoninės sutartis, nu, čia kažkaip atrodė, kad labai svarbus, apie to, tai čia buvo trečias kursas. Mhm. Tai, jo, šiaip tai buvo pirmas darbas notaro biure, pirmas prisilietimas prie teisės, antras prisilietimas buvo, kad kitais metais pradėjau dirbti Rubicon Group teisininku ir dirbau. Tai čia neblogas žingsnelis, galiu pasakyti, jeigu čia per metus, sakai, per porą. Jie ieškojo komandos, plėtėsi pati kaip kompanija. Tai tikrai manyčiau, kad nu, laiku vietoje. Žadėjau sakyti, ar čia buvo tas momentas, kai tu buvai žiauriai geras, ar buvo, kad laiku ir vietoje ir neblogas, žinai? Nu, ketvirta kursis, geras teisininkas, gal ir yra. Ne, iš tikrųjų, aš manau, kad nu, visi mes ten tuo metu mokomės, bet kiekvienas darbas yra turbūt supratimas, kiek skiriasi teorija nuo praktikos. Ne? Ir tu supranti, kad praktiškai tau reikia pritaikyti, ne tai, kad pritaikyti, tau reikia iš esmės iš naujo atrasti tą pačią teisę. Bet manau, kad čia yra su bet kokia kita sfera irgi turbūt panašiai. Išskyrus tikiuosi gydytojams. tikiuosi, kad teorija su praktika yra panašu, nes dėl mūsų visų sveikatos. Ok, bet galų gale neužsibuvai šioje specialybėje, neužsibuvai teisininkų, ne? Jo, iš tikrųjų tai kaip tik sutapo, kad dirbau porą metų teisininku, tada pasibaigė teisės studijos, gavau jau magistro diplomą ir tada sugalvojau, kad reikia sukti plačiau, ten kalbėjomės ir mes su įmoje, jie man finansavo ir mokslus ir tuo metu jau buvau pasakęs tiem patiem Rubicon Group atsininkam, kad nu, teisė ten taip kažkaip nelabai prie širdies. Iš tikrųjų tai taip ir buvo, nesijaučiau save realizuojantis, nes truputį gal kitokio tipo žmogus esu ir tapau projektų vadovų Panevėžio arenoje, tai dabartinė Sido arena. Ir ten tuo metu buvau prie, kaip čia pasakyti, komandoje, kuri organizavo tikrai sudėtingos beje arenos, kadangi jinai, žinote, turi treką aplinkui. Kubatūra jinai yra beje didžiausia arena, vis dar didžiausia arena Lietuvoje. Ir jos atidarymą, visus procesus,
kadangi taip pačiai įmonių grupė priklausė ir Siemens Arena, tai vadinkim tai patirtį semėjusi iš Siemens Arenos, kad suprastumėt, patirtį, tai visiškai šviežia patirtį. Ir tada, nes ką tik buvau teisininku, tada buvau iš karto jau arenų profesionalu, bet nu, visą laiką, jeigu tu esi atviras, greitai perimi žinias, semiesi jų, perteiki ir sakyčiau, kad tikrai projektas pavykęs yra. Tai čia turėjo sutapti ir Euro Champ, ne? Ar... Visiškai. Tai čia grinai... Sutapo ten atsimenat, jeigu ten Lietuva tą Euro čempionatą turėjo, Europos krepšinio čempionatą turėjo gauti anksčiau, vėliau nusikėlė šiek tiek, tai ten jo, ten buvo ruošiamas tik, kad bus anksčiau, bet atsidarė, nu, kadangi nusikėlė 11 metus, tai 8 metais atsidarė pati arena, tai dar turėjo laiko įsidirbti, turėjo laiko susifokusuoti, susistiguoti visus procesus, bet manau, kad tai buvo viena iš pažiūrėčių, kodėl ten Lietuva žaidė pirmąjį etapą. Tai jau rodė tam tikrą profesionalumą. Okay. Tai kaip ir pasiekėm jau ir vieną klausimą apie renginius ir jų užkulisius. Čia mes daugiausiai diskutavome apie tai, kas įdomiausia. Taigi, pagrindinis klausimas, kuris iš atlikėjų buvo pats reikliausias, su keišiausiais reikalavimais? Čia, aišku, nesvarbu, Cido Arena, paskui per Siemensą, tai vis tiek kažkur tikrai buvo pasaulinių žvaigždžių, kur, nu, nesąmonė, prisigalvoja, atsiunčia tau savo raiderį, o ten... Ne, tai ten yra tų įvairių žvaigždžių, ten neminint kai kurios prašo padidinti ventiliacijos pajėgumus persirengimo kambaryje. Kai kurios prašo ekskursijų. Mums reikia vardų. Aha, čia toks, padidinti ventiliaciją, toks man kvepia... Kuo? Žolė. Gamta. Galvau, kaip čia gražiai išsireikia. Nu, tiesiog... ne, vardų negalima minėti. Jos prašė, bet tai nereiškia, kad dar buvo gyvendinti reikalavimai. Iš tikrųjų, aš nežinau, šiaip visi reikalavimai, jie yra pakankamai aukšto lygio. Tikrai negaliu sakyti, kad tai yra paprasti reikalavimai. Žvaigždės, dėl to jos ir yra žvaigždės, arba tiksliau jos susiformuoja ir jos nu, tampa reiklios. Reikia nepamiršti iš vienos būdės. Tu esi žvaigždė, tu keliauji nenamuose, ne? Nu, tu kažkaip nori, kad tavo tas laikas, kurį tu praleidi, nu, būtų maksimaliai komfortabilus. Kai atsirado Kempinskio viešbutis Lietuvoje, tai nu, visos žvaigždės iki vienos, jos norėjo tik Kempinskį. Nu, nes tai yra aukšto lygio standartas, žinomas pasauliniu mastu. Ir jos visos lengva ranka į raiderį rašydavo, kad turi būti 5 žvaigždučių, nu, tose, duodavo joms sąrašą, jos sakydavo Kempinskį. Nes tai yra toksai, nu, kaip ir didelis standartas. Kiti reikalavimai būdavo specialūs maisto reikalavimai, būdavo specialūs reikalavimai ten, tarkim, iš Aerosmith lyderio, kad nebūtų niekur aplinkoj jokio alkoholio, nes... Nu, nes gali paslysti. Taip, tarsi, čia labai rimtai, tarsi, viena iš priežasčių. Ir nu, jos visą laiką labai stengiasi gyvendinti. Aš sakyčiau... Bet visa tai yra gyvendinama. Nu, kai kurie ten būdavo, kad ten Michaelas Boltonas nori Fidži vandens. Vat būtinai Fidži vandens ir ten nieko kito. Nu, neturime ten to Fidži, čia dar buvo ten tuo metu, kai dar neveždavo importuotojai to. Nu, tai apsijėm sutikę. Nu, tai ta prasme sakėm, kad tai panašu labai į Fidži. Bet o koks neracionaliausias būtų? Nu, toks visiškai random ir tipo, okay. Vienas iš įdomesnių, iš tikrųjų, toks, gal net ne random buvo, o buvo, kai buvo atvykus Lana Del Rey, tai čia turbūt gal jau ir žinoma istorija, kad jinai ėjo į sceną su suknele iš padėvėtų rūbų produktuvės. Iš mūsų, kažkur vietinės. Taip, taip. Okay. Tai buvo raideriai kažkokie. Taip, tai ten buvo, ne, ten buvo, jo, raideriai raskite gražią padėvėtą. Ne, ten kažkaip buvo, kad ar jinai pati ten, ne, jinai pati turbūt atvyko sirgdama, ta prasme, čia buvo labai didelė beje tokia grėsmė, kad bus koncertas atšauktas iki pat paskutinės sekundės. Čia tai vat labai sudaro tą labai svarbią tokią renginio organizatoriaus darbo pusę. Tu stresuoji arba patiri tą tokį stresą kelis kartus. Pirmą kartą, kai pasižadė arba įsipareigoji sumokėti didelius pinigus atlikėjui. Antras yra, kai įvyksta pirma pardavimų diena, nes iš jos tu matai,
Nu, jeigu ne 100% vaizdą, tai bent 80-90 tikrai. Ir tu jau maždaug po jos žinai, kas bus, to prasme. Mm. Ir taip, vėliau ten truputį keičiasi, bet iš principo žinai. Ir tada jautiesi, kai parduodi beveik visus bilietus, o su Lana Del Rey buvo būtent taip. Atvežėme mes ją visiškai jos ten tam pakilime pike. Ir tu sužinai, kad jinai kosti ir ten ir karšiuoja ir nežinai, ar vyks ar nevyks. Beje, ten po mūsų jinai atšaukė ten kelis koncertus iš karto. Tai tokie... Dar lucky buvo, nes jau pataikė traukinį. Okay, domu šiam iki galo, Lana jau jo, teko atšaukti, sakė. Klausyk, atvaryk čia, jau, kas po mūsų, tai jau tvaras gerai būtinai. Iš esmės, bet iš esmės taip tikrai būna, ta prasme. Eros Ramazotti irgi buvo tas atlikėjas, kuris prieš mus nukencelino daug ir tik pas mus atvažiavo specialiai. Ta prasme, ir tu ten jautiesi iki, nu, ten viską derini ir tu nežinai, bus ar nebus koncertas. Ta prasme, tai ir tikrai yra tokia... Nu, su sporto renginiais tai nutinka tikrai daug mažiau, išskyrus 20-tų tokio olimpinės, bet Maras renginukas. Jo, Maras renginukas, tas lokalus vietinės rinkos renginys, jo. O klausyk, toks iškilo klausimas, nereikia pavardės, bet brangiausias žmogus, kurį esat atvežę į Lietuvą. Kaina, tarkim. Bet kokiu atveju, tai brangiausias honoraras, tai bet kokiu atveju yra Metallicos. Nu, Metallica, Metallica tai yra... Nu, tai jau yra milijonės. Bet čia mes. Tikrai yra, nu, tikrai žinau, kad yra atvežę kiti organizatoriai ir brangesnių. Tai manau, okay. Kad Robbie Williamsas tikrai buvo tas, kuris, nu, jis, bet kokiu atveju, jo koncertas buvo Vingio parke. Tai natūraliai jis yra brangesnis, kadangi jis ten surunka 20x žmonių tūkstančių, tai yra natūraliai, kad jūs suprastumėt. Renginio agentai, jie supranta, kiek tu surenki žmonių, jie mato tą, vadinkim, kasą, kiek tu surenki. Jie tikrai ir atitinkamai tai reaguoja ir uždarbis. Labai retais atvejais tu gali sakyti, kad tu tenais pasidariau salę tenais 5000 vietų, pardaviau 10000, bet honoraras kaip 5000. Jeigu tu, beje, su Lana panašiai ir buvo, nesitikėjom tikrai niekas, kad bus tokie geri pardavimai. Ten buvo bukintai jinai mažesniam variantui, vėliau vietoj planuojamų 6,5 buvo parduota 11,5 tūkstančių bilietų. Beveik dvigubai. Taip, tarsi, ir tikrai agentas, tai jausdamas, jisai netgi yra susitarimas, kad dalybos vyksta, ta prasme, tų papildomų pardavimų. Tai yra normalu, tarsi, tai yra normaliai susivarmavęs verslas. Ok, fainiausia kokia nors žvaigždė, kuri atvažiavo pasaulinio garso, kur spaudė ranką ir galvoja, blemba, tu... Tai turbūt bet kokio atveju, nu, savo charizmą, savo bendravimu, tai Stevenas Tyleris, ar asmetų lyderis. Nu, aš taip sakyčiau, jisai išsiskiria, nes jisai tikrai buvo pakankamai atviras, šnekus, atvažiavęs, jisai, jo pirmas klausimas buvo... kiek turime pardavę bilietų, sužinojo, aha, dar trūksta tiek parduoti, tai tada dirbame, tada jisai darė daug veiksmų ir tų pačių piarinių, vadinkim taip, bet matėsi, kad iš jo paties ateina tas, kad jisai nori bendrauti, nori susipažinti, nori, tai tikrai žinote, kad jis buvo ir pas Lietuvos prezidentę, tada buvo pas Vilniaus merą, tada lankėsi ten su gatvės muzikantais. Va, žodėjau klausimą, ar jis Lietuvoje kažkur čia varė po gatvės? Tai su juo teko daug bendrauti, teko nu, visur lydėti faktiškai. Tai buvo labai tokia įdomi patirtis, daug žmogus pasakojo, nu, jo patirtis pramogų versle turbūt yra viena didžiausia apskritai iš visų, kas yra pramogų versle, nes Aerosmith yra nu, tikrai sena grupė, jie formavosi ir formavo visą pramogų verslą, kaip jis atrodė tam tikrų metų. Tai va. Man asmeniškai teko taupyti pinigus į tam tikrą koncertą ir organizuoti Siemens'e su atlikėjų iš Los Andželo. Filipu Kirkorovu. Ne, Snoop Dogg. Atsimenu tada, kainavo bilietas gal 90 litų ir čia buvo toks ženklus biudžeto apkrepštimas. Ir mano draugas Žygis... 26 eurų, jeigu paverstume dabar. Neverskim dabar jau čia. Vienas prie vieno viskas yra pakeista. Taigi, bet prie rimtesnių temų. Taigi Žygis, nes aš nenoriu sakyti, kad ir man įdomu. Draugas klausė tokio dalyko. Kas vyko užkuliuosiuose su Snoop'u? Ir konkrečiai kalbant apie
tam tikras medžiagas, kaip čia įsivardinti gražiau, žolė būtų įvardinimas. Kiek, pavyzdžiui, nieko ramu, nes jis visur tą rado, jis visur peša, aš galvau, mano klausimas buvo toks, aš taip tiesiai šviesiai, kiek ten buvo, žinai, primėti tą džointukų, žinai, liukučių visur ant žemės, ar ten ant žemės peleniniai, nes nu tikrai, nu neįmanoma, kad to nebuvo. Galima neatsakyti šį klausimą, bet norėtume, kad būtų atsakyta visgi. Tai aš neatsakysiu klausimą ir einam prie kito klausimą. Nu, ne, iš tikrųjų, tai ne mes buvom organizatoriai, tas, bet tuo metu aš jau dirbau Zimas Renui. Išsivartė. Ne aš ir bendravau su jais, todėl aš negaliu atsakyti šitą klausimą. Nematėm. 7 geri metai va išmokė visgi atsakyti tokius klausimus teisingai. Išsisukti iš situacijų. Jis labai politkorektiškas ponas esat, tai čia labai teisingai viską atsakinėjant. Kiek žinau, interviu yra rašinėjamas. Šiuo metu vyksta. Gerai, kiek teko girdėti. Gerai, kelias į Sportland, nes aš atradau vieną straipsnį, kuriame tu pasakėjai, kad viskas traukėsi, ar ne, iš Siemenso, traukėsi iš renginių tos organizavimo grupės visos ir kažkur kitur išeini. Bet kodėl tu neatskleidi pradžiai, kur tu išeini? Ar tai buvo kažkokia paslaptis, susitarimas, kas čia tai buvo? Tiesą pasakius, aš net nepaminu tiksliai, kodėl taip... Ar atsakiau, ar taip žurnalistai parašė, gal aš ir pas pasakiau, gal tuo metu, neatsimenu, kodėl taip pasakiau, bet kokiu atveju pasikeitimas, nu tai buvo tikrai didelis žingsnis pačia man, tarsi, bet kokiu atveju tai pakeitimas sferos srities, aišku savaime, tikslas, jeigu taip žiūrint, jis yra visada panašus. O panašus ta prasme, kad kai tu turi atlikėją, kai pasitvirtini, kai pradedi prekybą jo bilietais, tu turi ribotą laiko kiekį parduoti tą produktą. Atvažiuoja atlikėjas, viskas, tai yra paskutinė diena. Mhm. Atrodytų mažai panašumų su Sportlando verslu, bet iš tikrųjų tai niekas nesiskiria. Atvažiuoja nauja kolekcija, tu turi limituotą laiko kiekį ją parduoti, jeigu tu neparduodi jos, tada jinai keliauja į outletus, arba yra gražinama prekės ženklam, bet nesiskiria. Tu turi labai ribotą laiko kiekį ir tu turi dėti maksimalias pastangas konkrečiam tam momentui, konkrečiai tai kolekcijai. Mm-hmm. Gerai, tas principas, sakėjai, panašus, bet iš esmės tau nebereikia tiek bendrauti su pasauliniam ten žvaigždėm ar kažką. Tai nebėra toksai, pavadinkim, konkrečiai pramogų pasaulio reikalas. Tai yra labiau, nu... O čia, turbūt, kaip čia dabar pasakysi, šiuo metu bendrauju su Lietuvos žvaigždėm, kadangi to didžiuojos labai. Aš manau, kad gal man tai asmeniškai, nu, tai yra irgi labai didelis dalykas ir bet kokiu atveju susipažįstu su daug Lietuvos sporto žvaigždžių, su Lietuvos tų pačių pramogų pasaulio žvaigždžių, nes mes dirbame labai intensyviai su visais mūsų draugais. Tai aš sakyčiau, kad bendravimo prasme. Dabar bendram įsivaizdavimu. Tikrai ne su kiekvienu atlikėju, tu bendrauji. Tu bendrauji su, sakyčiau, su čia grįžtant į tą pramogų verslą. Mm-hmm. Tu bendrauji su, nu, nežinau, 20-30%. Tikrai yra tokių, kurie atvažiuoja, jie užsidaro viešbutyje, jie ateina su savo palyda į sceną, jie užlipa į sceną, besibaigiant koncertui jau laukia jo limuzinas užvestas. Į salę dar skanduoja bisas, o jisai jau sėdi savo limuzinę pakeliui oro uostą, kadangi tai yra vėlyvos metas, oro uostas užsidaro, jo privatus lėktuvas jau turi išskristi tolyn. Tai yra gyvenimo dalis, tai yra tikrai atsitinkantis atvejis daug daugiau kartų, negu atrodytų, ypač tai yra su didžiausiam žvaigždėm. Na, natūraliai, jos, kaip ir sakiau, jos yra pasiekusi tokio lygio, kurio jos reikalauja to privatumo ir negali pykti, ta prasme. Tai tikrai taip yra buvę, todėl Sportlande tikrai to bendravimo yra daug daugiau, sportinių taip renginių aplankime yra daug daugiau, susipažinau su daug žmonių ir... Trūksta konteksto, kas čia vyksta. Tai šiuo metu Mantas Bartuševičius mum mojuoja iš už kameros. Ir jums šviesa dar, kuri pakeis turbūt viską čia mūsų video ir reikės viską perrašyti. Bet viskas gerai, nesiparink. Buvau ten, Mantai. Tai gerai, einam tada prie reikalų dar. Jo, šuolis šiek tiek į tolį ir sakau šuolis, nes džemponas. Matai. Ir aš nesiruošiu, vagavosi natūraliai toks įgis. Labai nuoširdžiai. Tai yra vienas iš tų projektų, kurie
per 3,5 metų, tai aš gal net sakyčiau labiausiai didžiuojuosi tuo, nes šitas renginys yra sukurtas iš nieko. Nebuvo nei analogo, ką kopijuoti, nebuvo nei patirties, kaip tai daryti. Tai yra nuo mūsų iniciatyvinės grupės, Edita, mūsų marketingo vadovė, Lengvosios atletikos federacija, tada Sveikas miestas, tai tokia bendra iniciatyva sukurti kažką naujo, kažką išskirtinio. Ir pirmi metai nesupratome absoliučiai nieko, kaip daryti, reikėjo pasikviesti mūsų lengvos atletikos žvaigždės, įtikinti tą pačią lengvos atletikos federaciją, kad galime padaryti, surengti spaudos konferenciją Gedimino prospekte tuščiame, pasistačius vien tik tai stalą, nu, uždaryti prospektą 4 dienom, pastatyti didelę kaip čia, bėgimo visą trasą, ta prasme, kuris skirta būtų net 4 sporto šakom, tai buvo didelis reikalas. Antrais metais jau atsirado ir tarptautinių žvaigždžių, reiškia, renginys plėtėsi. Trečiais metais dėja nutiko COVID-19 virusas, ir dėl situacijos buvome priversti irgi labai greitai stebėdami tos, mes jau buvom pasiruošę tą renginį daryti, mes buvom pasiruošę, viską susidėlioja, datą susidėlioja, leidimus gavę, bet dėl rūpindamasi visų saugumu, na vis tik tai pagalvojame, kad geriau privengti to tų sambūrių, bet to mūsų tikrai skirtas yra ir šeimom renginys, tai o mažų vaikų negali užtikrinti, kad jie būtų su kaukėmis, nenorėjome Kad būtų kažkokių incidentų, todėl nusprendėme perkelti į online, online, on, jump, on. Tai tapo, aš manyčiau, tikrai sėkming, kaip per tokį trumpą laiką perdavimas visos renginio koncepcijos yra tikrai super, super darbas, ar padarytas visos komandos. Ir aš nenoriu pasirodyti melagį, žadėjau čia webinarą, seminarą su CEO, taigi Jūrai, reikia 5 patarimų, kuriuos duoda Sportland LT CEO. Taip kad gerai pagalvok, 5 patarimai pradedantiesiems, taip. Pradedantiesiems ką? Iš principo karjera, tai kaip su CEO, tai čia turbūt... CEO patarimai, tu Jūrai CEO, tai žinai, kas yra patarimai. Patarimai. Tai patarimas numeris 1, mokytis. Patarimas numeris 2, kuo daugiau domėtis visais dalykais vykstančiais aplink tave. Patarimas numeris 3. Būti atviram, neužsiblokuoti, vadinkim taip, kažkokiem konkretiem dalykam, nesakyti, kad at, iš principo aš kažko tai nedarysiu. Tu turi būti atviras naujovėms. Tai čia turbūt 4 dalykas – naujovės. Jas priimti turi visada, visur. Nesakyti, kad TikTokas yra nesąmonė, tu turi, ne, bet rimtai tas, tu turi sakyti, tu turi žiūrėti į tai visą atvirą, nes pasaulis aplinkui, jo, ir čia turbūt tai eina prie to 5, naujovės domėtis, ir 5, suprasti, kad pasaulis tikrai labai, labai greitai keičiasi. Ypač šiais laikais, tu turi tai priimti kaip duotybę ir tu turi suprasti, kad tu turi prisitaikyti kiekviename momente prie jo, nes... yra tik turbūt labai reta, arba labai mažas skaičius žmonių, kurie priverčia pasaulį prisitaikyti prie jų, ta prasme, vis tik tai tu turi prisitaikyti. Tai čia turbūt būtų 5 patarimas. Puikiai, puikiai, geriau nebūtų. Bravo, ačiū, net pats turbūt ašarą. Bet tikrai, kaip iš vieno teiko, tai čia yra labai puikus patarimai, ačiū jums už juos. Nu tai ką, tai aš galvoju, kad ir šiaip ačiū labai Jūrai, kad čia prisijungi prie mūsų staliuko. Ačiū, kad papasakoji labai daug dalykų, iš tikro. Man patinka, kai užduoti klausimą žmogui ir jis gali atsakyti plačiai ir suprantamai. Tai labai ačiū tau ir už tai, ačiū, kad Davidai, mes čia pasėdėjom fainai visai. Ačiū Adomai labai už kameros darbą. Ir ačiū jums visiems. Draugužiai, čia buvo Jūras Veželis, CEO Sportlando ir tiesiog labai geras, fainas žmogus. Taip. Ačiū labai. Ačiū visiems. Susimatom YouTube'į, susiklausom Spotify'ui ir iki kitų kartų. Čiau. Ačiū. Sportland. Be First Podcast.